Citadelė karaliaus Mindaugo taurė, jau daug prišnekėta, daug prišūkauta, o dabar atėjo laikas veiksmam. Ir netrukus Utenos Juventus Panevėžio Lietkabelis. Spaudimas nuo galinės linijos, tai irgi rodo apie ir kalba apie išskirtinį susikaupimą šių rungtynių pradžioje. Bent jau tokioje situacijoje Vaidas Kariniauskas puikiai žaidė nugarą. Taip, na yra ūgio persvara maždaug 6 cm ir čia Lietkabelis. Bet yra Gyčio Masiulio pagalba Gabrieliui Maldūnui prieš Mindaugą Kupšą. Perima Lietkabelis ir Kailas Linaresas pilna savo pirmuosius taškus. Vaitkus paprastinybą, bet Juvė taip niekaip neužpuola. Gyčiavičius Kupšui įmestas kamuolys ir Mindaugas Kupšas įritina. Tiesiog grynas oras puolant svečiams. Yra šis aukštaulis, o trojus barinės atstovas. Baudų metimų linijos mesti vieną metimą. Tam psichologiniam krūviui yra daug faktorių, kurie gali nulemti šių rungtynių nugalėtojo. Skučas žaidžia nugarą ir sėkmingai sužaidžia ir veidą. Kauskas gali būti ir irgi po padidinamuoju Lietkabelio stiklu. Maldūno metimo. Koks Maldūno taškus, negu gauti ketvirtą pražangą. Protingai žaidžia Lietkabelis, ieško Gagičiaus. Runkauskas įvirina antrą tritaškį šios dienos. Taip. Ir Vinalisas. Normantas iš toli, tai glos metimas. Margeris Normantas. 34-46 Panevėžio Lietkabelis. Keitimai Juvės komandoje labai suprastėjo ekipo žaidimas. Tai perimtas kamuolys, pabėga Maldūnas ir du taškai. Nieko gero. Lankai Sido arenoje. Turniauskas, koks perdavimas Runkauskas ir trys taškai. Karštas Marius Runkauskas. Gagičius su Kupšu baudos aikštelėje grūmėsi, kamuolio negavo. O Vinalesas pasiūlo taiklų metimą išbaigiantis kėlinį. Šiek tiek sumažinti atsilikimą ir pasilikti šansų ketvirtajame kėlinyje. Ir pakovoti dėl pergalės propagandą. Įdomiau. Barnesas. Barnesas prieš Runkauską pasiūlo savo pagalbą Kupšas, laisvas ir taiklus Paulius Valinskas. Na. Kupšas. Prieš iškart dvigubą gynybą. Vaitkus, čia gera proga, trys taškai. Iškart daugiau laisvės. Taip, ketvirtajame kelinėje, bet tendencijos tokios, kad sunku išvelgti, kaip Juventus dar galėtų pagauti Lietkabelį šiame mače. Na, štai tokių metimų žinoma reikia. Taip, planas. Minutės per traukėlę. Kuo toliau, tuo įdomiau. Sido arenoje. Ir perima kamuolį Vaidas Kariniauskas. Kariniauskas atima kamuolį iš pelnyti taškų. Pažiūrėsim ir. Ir Gagičius neatitvertas. Čia žiauri gynybos klaida, metantis žaidėjas. Reikia atitverti iš karto. Olipjavičius, štai kokia bauda. Taip, labai labai. Ir Gabrielius Maldūno unikalumas yra būtent tokie epizodai. Jis puikiai išnaudodamas savo... 73-84, niekas jau čia krepšio nebeatakuos. Ir Žydrūnas Urbonas sveikina Nenadą Čianaką. Jo komanda tampa didžiojo finalo dalyve.